Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams, bei jautresnės psichikos žiūrovams. Šiandien laidoje. Gerai. Tai gal langai uždaryti, kur tu stazerį padarysi, seniai. Asmo taikys mane. Narkomanų parkas. Girdį, karočio, apsisuk ir važiuoja arba gauni baudą. Kokią baudą gausi? Ket taisyklių pažeidžiu. Kojo, ket taisyklę pasai pažeidžiu. Prieš eismą dabar stovi. Nu ir kas, kodėl negalima? Nu nes negalima. Kodėl negalima? Nu nes negalima, nes tu parašyti. A, turi teisės planas pat, apšė. Turiu. Žinai, kur dešinė pusė ir kur kairė? Žinau. Skiri? Nu, kur dešinė? Kur dešinė? Man dešinė čia. Kur čia? Čia va. Išlip ir parodim. Gerai. Kaip šuo išlipai, kur klausai, įrodinim. Taigi langai uždaryti, kur tu stazerį padarysi, seniai. Kur tu padarysi, seniai. Taigi stazerį, seniai, aš stazerį. Kai jis išneka, matau, jis narkotikų privartojas, reikia čia patikrinti jį. Biški, prirūkis, biški, taip kasikėliu. Aaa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 a
transporto priemonės zuikio. Ar dėl ko tai čia lipti? Asmens reikia patikrinti tavo plaivumą, narkotikų kiekį kraujyje, gal tu esi prisivartojęs, tu įsiimi kaukę, valsi dokumentus, gausi baudą už pažeidimus. A kaip patikrinsi? Nu, ištrauksiu tave per jėgą iš mašinos, jeigu reikia. A tai ne, kaip patikrinsi, ar narkotikus vartoju? Tai turim laboratoriją. Kaip? Turim laboratoriją, laspada, važiuosim, padarysim. Laboratoriją turit? O čia už ką čia liks, vopščiai už ką čia man, taip. Įtarimas, kad narkomanas? Sorry. A kodėl šitis vopščiai čia atėjo, čiuvas su peiliu, dar man niekas kažką klausimai padursu. Ne tavo pisalas, bahūrė. A girdi, bahūrės nebadarin, vopščiai. Nu gerai, nebadarinu. Ačiū. Irgi tas tuos man, bet jis man atrodo, kad vėžius yra. Nelypam, matu, daunas, na. Neaišink, vadovas girdi tu lavonus. Taigi nušausiu čia, daunas. Nušauk. Tu ginklą netrikų, tu nušausi lavonus. Turiu galvojo, bet tu nematai natrikų. Nematau. Oi, dabar matau. Pizda vyrkas tu. Gerai, atik čia Džošo Adyso. Na, žiūrėk, turi vairuotą atėsį, sakai, neturi. Tai melavai mano, ne? Taip, melagingi parodymai? Jo. Gerai. Nežinau. Nusimauk mėgtinį, Maikė. A, tas galėt sraugnės man kažkoks įtartinas, jis man atrodo, jis mėgsta berniukas biškį, labai žiūrė mane. Nu ir kas? Nu, ant patinių patik. Raminkitės. Gerai, Džošo. Padėk ranką ant staliuko, tu spaus kumštį, blė. Nu, suspaudžius laikų. Nu, pažiūrėsim. Atleis kumštėlį. Nu, ta, jie psichinė, galima? Į balą daryk, kaunėtis, nakui. Ne kaunėtis, debilė. Neklausiau. Nepramušinėk. Gerai, laisvas Džošo, palauk dabar. Ištyrisim čia viską. Aha, padidėjęs hepatito lygis. Aha, dehidratacijos požymiai. Aha, ką čia dar turim. Cholesterolio kiekis normalus. O dabar prie smagiausio dalyko. Kas buvo? Ne tik dehidratacija, bet ir pachmylas pas tave. O Džošo. Vakar, gimtadienis buvo. Kelt ranką bus sulaikomas už pijokavimą ir kėrimą už vairo. Šitam mieste pijokų nereikia. Rietavo turgus. Bėgam. Reiktų be kapo. Sustok, blėt, nepabėgsi. Bet aš vežiu iš kriusai. Su limaku nieko. Jie šokam limaką, remtai čia ilgų ištraks. Ir limaks. Jie, asmenis bėga, asmenis. Bėga asmenis, vienas paieškus. Stabdykite limuziną. Važiuok prie Old City Hall'o, stabdyk limuziną full ekipažą. Asmenis pabėgo iš sustabdymo, lipo į limuziną 2 gale. Tai visą mašiną kartykite. Labą dieną. Sveiki. Prašau pateikti asmenį dokumentą. Pranys Antonas, įsingiai? Na.
Kas čia buvo per avariją, kad... Nu, sukibimo nėra pasakę. Važiavom su pasiračiu, kad čia pasiratis nuo ano žemos nekurtas, padangas biškų chujolas, tai užmetę. Techniškai netvarkinga mašina, jei konfiskuoti nu, reiškia teisingai. Techniškai tvarkinga. Tai vat, žodžiu, važiavom su pasatui, piso, pasatas, piso, trišiam, sustojom. Gerai, kas čia buvo per bairį, bėgt, nebėgt, du asmenys išlipo iš transporto priemonės, jūsų pabėgo. Taip pamiršau transporto priemonės abudu dabar. Be problemų. Pranyš, transporto priemonės išlipkit. Rankas abudu ant kapoto padėkit arba ant stogo. O tai tie du asmenys niekai nepliko mašinoje. Nu, liktais, kad ne, bet ne. Ką tu pasatė, gali palikti tas pasatas 200 kainuoja, blėt. Važiuoji su pasatu, tai pasatas stardyti, blėt. Ką jūs galvojat, kad aš biržu, blėt, Minsko bloką tam pasatė, kas jūs... Kairė šakės, tu spistas kažkokie. Palikit kaip chuliganai kitą mašiną. Jeigu pas mane pasatė bakas platintas, tai aš jau nusikaltelis taip paskaitau už čia. A tai bakas platintas? Tai čia šiais metais tipėjo, nu. Kad daugiau telptų. Kad daugiau... Tai Baltarusija važiuoja. A tai dabar yra kas nors ten? Nu blėt, jaučiu kad ne, nes metas laikas stovėjo. Kaip suprasti, jaučiu kad ne. Nu ką žinau, metas laikas stovėjo tą mašiną, aš nieko pasakyti negaliu apie ją. Man dar stebuklas, kad nusivedė, pa kaip šiuo metu. Gerai. Eina, leisės rankas. Šį kartą paleidu jumis, pradinės atsargiau vairuok, jeigu bus vėl tokios problemos, mašina bus konfiskuota dėl techniškai neturkingos būsenos. Ai pohui davo mašiną. Lenkose tokia už 700 gali paimti. Nu gerai. Gerai, davai. Sakit. Važiuojam. Pusantro. Lipo ant namo. Jis jau toje pusėje dabar kur jūs esat? Užtolino. Vairuotojas iš mašinos. Pamečiu, blėt. Tuoj iššausiu iš taterio. Poch man. Stoji chuligana. Šok ant jo, šok ant jo, greičiau. Jau visi. Pagavom. Vos. Padėk senim, please guys. Help me. Kiek čia pagalbos parušai? Operatorio. Čia. Olafas, Tailandas. Sės iki galo. Pizdėm šio dadėlio, pizdėm. Pizdėm. Tiesa, čia iš instinkto buvo, abejau, kad bėgsi vėl. Sėsk čia, greitai. Radiatorių rajonas. Oh. Jo, skiauro padang. Radom sultaną. Vienas reikia be ko pagaudom ant to patį sultaną. M1 kažkas rigojate iškvietimą. Nu, taigysi mane.
Nukaliu. Nukaliu, kur nuvažiau? Tiesiai tam, kur žiūriu. Tapsta civilį, jūs eliminavo tą bandymą. Terminavau. Mane eliminavo. Pradėšau į vizirio darbuotojai, įsitraukė ginklą, nužuovė atgal tą liurlį. Iš transporto priemonės. Lipi laukan. Asmuo buvo nukautuotas. Tu pareigūnas, tavo rankose absoliutus teisingumas. Tavo žodis kaip notaro, daug kurie keturėlius, balsas už kadrės iš farų. Žirgas ir sėkmėjus, tarnybinis romanas. Pilietį pagal eilės pasistatomą automobilį arba gausit baudų už nelegalų parkavimą. Sitraum, aš. Tu tono nekelk. Teisingai. Tyliau, nes pareigūnai klauso.